Tai va, kad pasislinkti balną į priekį yra tokia stebuklinga knopkė, jie atsidarai, paspaudi. 3, 2, 1. Ne, nu tu maladės, na. Taip staigiai stabdai, taigi švelniau reikia stabdyti, nesuprantu. Fuck, syk, eik tu nahui, blėt. Na ko taip? Up. Nu, biški skaudžiai. Labą rytą visiems. Na ką, pradedu šiandieną darbus. Ir žiūrim, ką turim. Prisikabinau jau priekabą. Gavau šiandieną 2 darbus. 2 didelės parduotuvės, teisingiau pirmas yra .comas, sandėlys bazė, sakykim, kur maži sunkvežimiukai tie vanai vežioja po namus. Ir antra bus irgi didelė parduotuvė. Vėl rodo, kad posūkis perdegęs. Ne, žiūrėk, va. Pradėjo mirksėti, nors visos posūkių lemputės mirksi normaliai. Tai einam, apsižiūrėsim dabar. Tai iš priekio veikia, šitas veikia. Ant unito veikia. Čia va šitie veikia. Veikia. Galinis taip pat veikia. Nu tai ką gali pasakyti? Nu kad kažką sistemos gliučina, taip spina uždėta. Tai greičiausiai gliučina kažkas, tai lemputė gal kokia netokia įsukta yra. Yra, tai buvę esu važiavęs pas mechaniką, esu važiavęs. Taip, o jeigu avarinį jungsim, avarinis viskas tvarkoja. Tai ką, bičiuliai, nepamirškit kelti nykščius į viršų, rašyti komentarą, subscribinti ir linkiu jums gerų žiūrėjimo, o aš minu per pedalą į priekį. Na ir išvykstam. Nu va, tvarkingai chebrantas įleidžia. Nu va, dar jokio kamščio nėra, viskas švaru. Be 5 minučių 6, be 4 netgi. Šiandien gal išeis baigti darbą pakankamai anksti, penktadienis vis dėlto. Tai, nu nebent kokia fūra būtų ant išsikrovimo unloading bėjaus, nu tada gal tik tai. Gal kažkiek ilgiau užtrukčiau, bet šiaip dabar va. Kol kas va kamščio prašokau visai neblogai. Aišku, iki Greenfordo važiuoti iki A40 yra reikalų per visą miestą. Nepypauk, čia 40. Rodo atsitviršijų greitį. Kažkodėl tai. Būtent šitoj vietoj visada rodo, kad viršijai greitį. Nes ant valdiškos navigacijos rodo, kad 30, o iš tikrųjų čia yra 40. Tiesa, šiandien gavau 25 metų Mersiuką vėl ir apynaują priekabą. Taip, kad visai neblogai. Čia šiukšlinikai iš Bektono šiukšlyno išvažiuoja. Nu, ko tu stabdai? Davai mink žalia. Gal spėsim, gal nelabai, bet pabandyti galima. Šūdas. Čia su trilikinė ant to žiedo biški taip, nu, reik žiūrėti jau, kad ko nors neprignypti. Nu, svarbu savo juostoj stovėti, už juostos galų neišlys, tada jeigu kas tai, sakant, liksi gal nekaltas. Ne, nu tu maladės, na. Ten ir lengvikė tokiu pačiu principu žada važiuoti. Iš tos eilės, kuri šalia man iš kairės. O, per raudoną sunkvežimiukas.
Tai to eilė tik tai E13 tiesiai, va tenai į kairę galim nuvažiuoti, bet kaip matot, yra gudragalvių visokių, sudaro avarinės situacijas paskui. Nu, kadangi aš jau žinau, aš jau privengiu tokių dalykų, velniai nematė, važiuoktų. Bet šiaip, kai dvi lengvikės susieina į krūvą, kažkur dar video buvau įrašęs. Bet kompas užlūžo, žiauriai daug video dingo. Buvau prifilmavęs daug video ir ne viskas, kažką atstatyti pavyko. Bet dalis video tokių, kur tikrai įdomių, jų dingo gaila biški, bet nu ką. Filmuojam, kūriam toliau tada. Nes tai pastoviai, kokią nors įdomybių turim. Na va, o čia, ką tik teisės išsilaikęs va šliaužia. Na va, pats automobilis numeta greitį, nes 40 ženklai, numeta į 40. Paskui toj pravažiuosim šitą veduką. Ir vėl pagaus greitį 50, pradės bėgėtis. Tai va, tokia sistemėlės, aišku, kas dirbat su naujesnėm mašinom dauguma, tai aišku visą tą žino šiaip. Gal kas nežino, gal kam įdomu. Na ir va, rodo, kad jau toj artėja 50 greičio limitas ir viskas, ką čia garina, jau duoda koksų ir į priekį. Ja. Tai, nu ką, vairuotojams palengvina darbo tos technologijos, kaip bebūtų. Tik aišku, kartais ir grybų pripjauna. Taip, kad vis tiek reikia būti atidžiam. O, dviratistų žiūrėkit ant tilto kiek. Gerai atrodo. Na va ir prasideda vienas iš pagrindinių kamščių. Ko taip staigiai stabdai, nesuprantu, blemba. Tarpas didžiausias. Taip, kiek čia yra? 3 pagaliukai, nu tai galėtų pilnai dar švelniau stabdyti ir atstumas dar mažesnis galėtų būti. Kažko tai. Ne, Fruktas dar autobusų juosta važinėjasi. Bulgaras, va. Su bulgariškais numeriais Zin jam. Na va, privažiuojam tą vadinamą alkūnę. Dar kiek čia porą šviesoforų ir bus jau vėl platus kelias normalus. Nu blemba, kaip tu čia taip staigiai stabdai, taigi švelniau reikia stabdyti, nesuprantu. Biškiau erzint pradeda. Na, privažiuojam A40 žiedą, irgi toksai biški. Žiedūks rimtesnis. Ir juostos siauresnis. Ir čia tokių niuansėlių dar būna, ypač kai judėjimas didelis. Labai jau reikia laikyti savo juostos, nes gali taip pat prižnypti kokį konkorėžį. Nu ir plus dar daug kas. Kažkas kažkur ne iš tos juostos, tai lenda, tai apsirykęs. Karts ir aš prigrybauju kažko, tai kažkur, tai kažkaip tai. Ypač kai kažkur nežinai ar ko. Ir tokia va sudėtingesnė sankryža, tai kas čia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 eilės. 8 juostos ant šito žieduko. Čia aukselis irgi ne iš tos juostos biški kažkur įgrybavo. Na, va čia 2 juostos į vieną susieina, aišku. Nu, tai aš jau vietos palieku iš karto. Man ten nesigrūstų. Ir va vyrukas iš galo, kur važiuoja. Nu, vyrukas, ne vyrukas vairuotojas, tai net nelenkia manęs. Iškart prie galo važiuoja ir persirikiavo gražiai už manęs.
Third exit. Gerai, paimsim trečią išvažiavimą, ne problema. Dabar neatsimenu, čia reikia užsimesti, nereikia užsimesti. Užsimeskim biškį. Blogiau nebus. Tuo labiau, kad juostos nesubraižytos čia. Nu, galim buvo ir be užsimetimo išsukti, bet tai užsimečiau ir spakainiai pravažiavau. Taip, nesitrauksi iš šono, ar kas čia tau yra? Čia nori išvaidinti, nesuprantu. Iš kur čia bizekas toksai, nu? Tepa dabar kur sukti. Čia pirmas, o čia antras, blemba. Nu, blemba, jeigu navigacija grybą pripjaus. Nurodo čia liktai. Ai, va, išvažiuoja gerai. Turėtų būti čia. Oriole Drive. Tai čia turėtų ir būti tokie viskas tada. Žalis dega. Nu, nieks nestabdo, tai aš ir nestoju, varau kiaurai. Įdomu, stovi kas ant bėjaus, ar aš čia pirmas toks pionierius. Įtariu, kad aš čia pirmas pionierius. Taip išeina, kad pirmas pionierius. Na ką, einam security skambinti. Užimta. Na gerai, palauksim. Kas čia? Ne varžtas. Na gerai. Palauksim šiek tiek. Tai sistema čia tokia. Įvažiuoju pro tą juodą audinę, piešiu saulę, grįžtu link vartų ir atbulas tenai leidžiuosi prie rampos į tą tuneliuką. Tai greičiausiai reikės pasislinkti balną. Šiaip su double-deckeriais būtinai reikia slinktis balną atgal, kadangi priekaba atsistoja tiesiai, o kabina va taip va. Nu ir gaunasi laužimas ir laužimo dėka, kaip sakant, vilkiko spoileriai gali liestis į priekabą ir galim turėti bėdų. Va, atsidaro vartukai, varom parkuotis. Mašinos biški ne į temą pastatytos, nes žiūriu, kad chebrytė pro jas pravažiuodavo jau su priekaba. Nu, metrą palikau, bet to ir taip stipriai nesilaužė dar. Man tai loading bėjus. Oi, blemba, čia ne per daug. Įsivažiavau į priekį, ne, atrodo, viskas gerai. Priekabos va. Išlindęs galas. Lyg tai viskas gerai. Ir gerai. Tai va, kad pasislinkti balną į priekį yra tokia stebuklinga knopkė. Jie atsidarai. Paspaudi. 3, 2, 1. Raketa iššauta. Bet reikia prieš tai priekabą ant rankinio pasistatyti. Einam, pasistatysim priekabą ant rankinio. Tai užsitraukiam priekabą ant rankinio. Na ir dabar slinksim balną. Mygtukas ištrauktas. Na ir bandom.
Nenoris mums linktis, nu. Nu. Ne ko taip. Up. Nu, biški skaudžiai. Biški skaudžiai buvo. Na ir žiūrim, va. Matot, šitie kramtukai ir atsislinko balnas atgal. Ir dabar ką mes turim? Mes turim pakankamai didelį tarpą čia. Ir galėsim savo ramiai važiuoti į apačią. Einam, atsileidžiam rankinį. Taip, atsileidžiam rankinį. Ir matot, koks dabar didelis tarpas. Tai tikrai nesugadinsim va visų šitų spoilerių į priekabą. Stumiam ant loading bayaus toliau ir eisim krautis. Na, į dabas pakainiai, savo važiuojam ant bayaus. Tikrai žinau, kad man spoileriai bus nenulaužyti. Tik tai kadangi iš tikrųjų tai labai retai naudojami jie yra šitie balno prastumimai. Užtat, nors nauja mašina, tai bet keista. Matomai retai naudota yra. Bet aš dėl to nesiparinu. Jeigu man reikia, aš pasidarau ir ramios bitės, kaip sakant, paskui. Kur tas loading bay'is nematau, tamsu tenka iššiknuoju. Na va, pasitiesinam. Ir dabar sau tvarkingai leidžiamės palei linijas, kiek jas įmanoma matyti. Niekur neskubam. Tuo labiau, kad čia dar į tokią pakalnę reikia važiuoti, kad netrankyt mašinos. Ir taip jau su to balnu taip man nepatinka, bet kitaip ir nebūna. Visą laiką tai būna, kad bems būna toksai didelis skambesys. Nu ir viskas, mes gražiai palei liniją savo nusileidžiam į pakalnę ant loading bayaus. Viskas, gal čiučių tarpelį reikia palikti, kad nesidraskytų pati priekaba į loading bay'ų. Nu, paliekam porą centimetrų. Kas toliau dabar? Dabar reikia čia orą įsileisti. Tai va dabar, kai orą įsileidinėjau, kadangi į kalną stovi, tai kai orą įsileidinėjau, va tada spoileris į kabiną ir atsitrenkia. Na, viskas. O, kaip tik jau raudona lempa užsidegė, jau chebrytė sako, užteks čia tau manevruoti, einam krautis. Nu, tai ką, taip ir darom, einam krautis. Na va, išsikroviau, matot, tarpas va, tarp spoilerio ir šaldytuvo pakankamai didelis, nors pakaba yra visiškai išleista. Ir iš priekabos pakabą irgi išsileidau. Ir dabar reikia tik atstatyti į važiavimo funkciją. Matot, kaip pakaba išleista yra. O, čia labai arti, netgi matot, ant kiek arti prie mašinos korpuso visas dalykas. Čia viskas gerai, nu, balnas atsitraukęs maksimaliai. Viskas puikiai. Taip, žalia šviesa dega, galim važiuoti. Vedam mašiną, pumpuojam oro. Keliamės viską į viršų. Važiuojam į kalniuką, ten lygioj vietoje atsistojam ir grąžinam balną į tą pačią padėtį. Procedūra ta pati. Užsitraukiam rankinį, tik dabar važiuosim atbulu. Prieš tai į priekį pasitempiam, dabar atgal grįžti į tą pačią padėtį. Nu va, viskas, ko puikiausiai oro prisipūtė. Atsileido. Išvažiuojam, stengiamės tiesiai, kad atsistoti.